Prieš pradedant šį epizodą, tokia greita žinutė. Kadangi artėja šventės, kūčios, kalėdos, naujieji ir taip toliau, šią savaitę paskirkite savo artimiesiams, leiskite jiems pajausti jūsų šilmą, jūsų meilę ir taip toliau. A taip, dėl ko aš jūsų dėmesio šitą visą noriu, dėl to, kad davai, komentaruose parašykite palinkėjimus, gražias žinutės vieni kitiems ir žinoma, paklauskite manęs klausimų ir padarysime tą oficialų kalėdinį Q&A vadinamą klausimai atsakymai, tą tikrą gražų, kaip ir visi kiti daro, kurio jūs senai norėjote ir panašiai, todėl komentaruose rašykite absoliučiai viską, ką tik norite, įsakykite absoliučiai visą savo nuomonę apie mane, rašykite klausimus ir taip toliau ir mes tikrai paminėsime jūs per savo epizodą, todėl draugai. Ačiū jums už tai, prašome reikštis ir tiesiog pasimėgaukite šiuo epizodu, kuris buvo toksai tikrai įtemptas. Tai va, draugai. Labas rytas, labas diena. Labas vakaras. Šiandien yra penktadienis, sniego daug, kelias lidus, bet aivarai viskas gerai. Tai va, draugai, pradedam savo dieną, būna laimingi, šypsamės daug. Net nežinau šiandien ką veiksime, bet planai yra tokie, kad reikės visiek dar bandyčiau varyti į kaimą, dėl to, kad reikės mačiutį nuvežti žoldas, kurias nei vakar užsakė žiūrėti vakarinos epizodą. Todėl tikrai darbų yra, o šiaip pradėjome rytą staigiai, labai taip efektyviai. Atsikėlėme, iš karto nuvežėm tada sesę ir mamą į mokyklą ir į darbą. Mamos mašiniukas neusikūrė, nes akumas visiškai miręs. Tada paėmiau, dar padėjau vienam žmogui ir viskas, ir dabar esame čia su jumis. Tikiuosi ir jūs turite motyvacijos kažką tai daryti ir tiesiog, draugai, atlikime savo dieną ir bandykime kažką išgauti. Susitvarkėm, nusipūsėm. Tai yra tobula. Dabar pasižiūrėsime, kiek gavom iš filosofijos egzamino, dėl to, kad yra mūsų rezultatai jau. Tiek girdėjau visi išlaikę, todėl... A taip, šiandien tiek daug visokių darbų, kad aš niekaip nespėjau nieko, ta prasme. Tai ten kampant, tai ten, tai galva verda, nesprantu, kur kokiam bėgt kampant. Bet reikia taip. Renkame 2018 numerimiausius. O kur aš? A? Kur aš? Su mane turi išrinkti. All I want for Christmas. Sninga bėlė, kaip reikia dabar įdžiūrėti mamos mašinai. Kas gera. Ar akumas tikrai myrės, ar tiesiog buvo uždurniaus? Ir jei myrės, reikės reikiausiai 100 akumą, ar žinom, uždėti krautis. Myrės, bet ta prasme, labai nedaug reikia šiai. Realiai tikrai, laidus biškį uždėti už kurčių. Pasižiūrėt, ar turiu toks traktelis, dar žinoma, mamos mašinas akumą išimti. Čia dar. Magic! Tai va, kaip čia geriau, čia reikia šitas atsukti. Taip visi, ir visiems taip, ne? Atvežėm tarą, visas kitas šiukras jau išmetėm iš mašinos. Dabar mes sutau prie konteinerį, įsivaliau biškį mašiniuką. Automatiškai biškį gražiau, aišku, dar biškį yra šiukšlių, bet vis mažiau, tai yra gerai, tai va. Pridavėm tarą, gavom 10 eurų. Dabar galima nuėti paimti užuolaidų iš tos parduotuvės, į kurią buvom atvežę matyti. Po to dar iki mamos ir tada tik šauti į kaimą. Nu, paėmėm, dabar padarome tokį dalyką, kaip varome iki bažnyčios, paimsime tų paplatėlių, ar kaip ten tų dievo vinėlių, nes nežinau, kaip ten vadinasi, tų paimsime dar mačiutį, tada šausime į kaimą, tada paduosime, tada iškart pažiūrėsime vėl namo, dėl to, kad mes reikės pasiimti už kokių 40-50 minučių, todėl laikas mus spaudžia belė kaip. Bet ta prasme, šiandien tikrai tokia įtempta diena, bet nieko. A taip, tam šį svorį būtume pravažiavę, bet mokamasis buvo tai, gal 4 kartus užgeso, taip čiūjį nervavas, eik savo. Nu, nieko, būna šiaip visiems manyčiau, todėl labai nepykstu, kad mokamasis tai viskas gerai. Gerai limpa sniegas. Var taip pat pasitinkamiausias oras statyti sniegas seniams visakiems. Bet tiek daug kaime sniego. Vakar beveik nebuvo. Nu, ta prasme, buvo, bet mažiau biški. Šiandien vis tiek visur prisnygo važiuojant. Tai balta, balta, balta. Va, gerukas belė koks irgi nieką nesmato ten toliau. Taip neblogai. Tai va, saugiai atvažiavom. Dabar reikia važiuoti atgal vėl į Ukmergę. A ne, baksi. A ne. Geras tas mūsų baksiukas. A ne, baksiuk. Man atsiūciukai ne kažką jau, bet vedar baksiuką žiūriu sveikas. O, tai baksi, baksi.
Blam, Ukmergės triratukas šiaip neblogas dalykas. Tiek daug visokių žaislų visko. O ką čia paimti reikės? Šitą gal dalyką kokį, ne? Idėja šiaip nebloga, bet greit luš. Uff, pasirinkimai dideliai, dideliai, dideliai. Visokių daiktų yra, šitas gal neblogas. Diena buvo tikrai tokia įtempta. Daug nervų, visko, greičio ir panašiai, bet gavus viskas neblogai, pasidarėme visus darbus ir panašiai. Dabar užtat ilsime, savo ramus būnam, megutin traukia, bet dar neįsime. Reikia sudėtinti šį epizodą ir tada galime galvoti apie tai. Tuo, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, sutiksime rytoj. Su kitu epizodu, ne, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, paspauskit patinka ir žinoma, mylėkite save ir kitus. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Nuostabu. Ta prasme, nuostabu. O kas nuostabu, kada nors sužinosite, ne? Ai, marzėk. Geras gyvenimas mūsų, ne? Bet įdomu, ar ne per geras, ir ar to, ką nusipelnėme, štai ko klausimas.